Sveiki visi atvykę į naują vlogą, jau turbūt pasigėdote manęs, nes nefilmavau kelias savaitės nieko, o dėl ko nefilmavau, nežinokite, visokiausių dalykų buvo. O kokių dalykų, tai žinokite, dar negaliu taip realiai atsakyti. Aišku, pirmas dalykėlis, kuris man atsitiko, tai aš turėjau žiauriai didelę alergiją ant veido. Tai mano akis buvo ištinusios, nosis, tiesiog visas veidas. Tai ėjau pas daktarus, pradėjau naudoti vaistus, tai viską atleido, veidas grįžo į savo vėžes, bet žinokite, dar vis man čia žiauriai niešti aplink antakius, man plaukeliai netgi antakių, žinokite, krito viską. Tai man sakė, kad daktaras sakė, kad yra dermatitas. Ar tai yra dermatitas, žinokite, aš netikiu. Man reikės eiti pasitikrinti ar daugiau. Bet šiuo metu aš tiesiog neturiu tam laiko, nes, aišku, pasitikrinau, kiek galėjau, tą kremą pradėjau naudoti, tai truputėlį man jisai padėjo, aišku, veidas jau nebeištinęs, viskas yra su juo gerai. Tai jo, tai galvoju, kad reikia paimti kamerą ir pradėti filmuoti, nes po ryto aš važiuoju į Paryžių. Taipogi praėjo draugės gimtadienis, atšventėm draugės gimtadienį labai fainai visą savaitgalį. Žiauriai buvo toksai sunkus savaitgalis, bent jau po gimtadienio buvo sunkus savaitgalis. Tai atšventėm draugės 28 gimtadienį, aš jai padovanojau, kas mane sekate Instagram'e, tai turėjote matyti. Padovanojau bilietą į Paryžių, tai mes varysime kartu, ten praleisime 3 dienas. Gausis tai, kad iškeliaujame trečiadienį, ten būsime ketvirtadienį ir penktadienį jau naktį jau skrisime atgal namo, tai mes maždaug turime 2,5 dienos tenais apvaikščioti, pasižiūrėti viską, pasidaryti nuotraukų, pavalgyti, na tiesiog praleisti mergaitiškai tokias kelias dienas, tai aš labai laukiu, poryt jau skrendam. Ir reikia būtinai susidėti rūbus, aišku, lagaminą aš nupirkau lagaminą tokį tik tai vieną, kad mes abi dvi dalintumės, tai susidėsime kartu į vieną lagaminą visus daiktus ir taipogi abi galėsime pasimti po tašę. Tai šiandien noriu pereiti per savo rūbus ir pasižiūrėti, ką pasimti. Jeigu šiandien nepereisiu, tai tada mes išsirinksime rūbus rytoj, bet tikrai parodysiu, kokius outfitus aš noriu vežtis. Tai planuoju vežtis 2 dienos outfitus ir 2 naktinius outfitus. Tai gausis 4 outfitai kažkur tai. Žodžiu, čia dar paplanuosime. Kas dar per kelias šią savaitę įvyko, tai žinokite, labai stresuoju pastaruoju metu dėl namo to pirkimo, bet aš kuriu jums atskirą filmuką dėl namo, tai tenais ir pakalbėjau viską. Bet jo, labai daug streso pastarąsią savaitę čia man ir dėl to veido, ir šiaip tiesiog viskas susideda ir tas dar tiktokas, aišku. Bet ką galiu pasakyti, kad jau tiktokas įsivažiavo, jau pradėjo vėlgi viskas gerai man eitis. Aišku, nėra viskas taip pat, kaip buvo, bet kad nėra tų sekėjų, tai mane jau kompanijos žino, kaip aš atlieku darbą, visi žino, tai aišku, dėl to man nėra labai sunku, bet kad aišku, tas sekėjų skaičius jau sumažėjęs yra ir viską iš naujo pradėti reikėjo, tai aišku, kiša koją truputėlį, bet ne tiek daug. Mes susitvarkysime, užauginsime tą tiktoką, viskas bus gerai. Aš jau, žinokite, turiu planų ir kitokių daryti, apie kuriuos galbūt irgi pakalbėsiu kažkada, bet čia tik tai dar aš planuoju, svajoju, galvoju, tai labai noriu save permesti į galbūt namų statybos, pirkimo, kažkokį tai verslą, tai labai apie tai galvoju, bet aišku, reikia pačiai išmokti labai daugą, tai nes aš, nesu toks žmogus, aš aišku labai gerai kalbu angliškai, man labiau yra sunkiau su lietuvių kalba negu anglų kalba, nes aš kartais, nemoku tų lietuviškų žodžių ir negaliu jums taip normaliai paaiškinti, ką aš turiu omenyje. Visai labai svajoju turėti daug namų, juos nuomoti, perdaryti, nors aš dar nieko pati šiaip nemoku daryti, nieko nesuprantu apie tos namus, bet kažkaip dabar pagalvojau, kad reikia gal pradėti kažkaip daugiau gilintis. Prieš kelias dienas aš pradėjau, žinokite, gilintis daugiau į namus, kaip vyksta visi procesai, man žodžių skambina. Dar kas naujo, tai, dar buvau užvakar pasidaryti savo smakro. Kaip matote, aš nežinau, ar sakiau ar nesakiau, bet jau vieną kartą dariausi, tai buvo gruodžio mėnesį, kai mama, man atrodo, buvo atvažiavusi, ar prieš, dabar neatsimenu. Žodžiu, atskrenda tokia Lenkija iš Lenkijos ir pas moterytę, kurią aš einu darytis antakių, jos tai yra geriausia draugė, kur daro visas injekcijas. Ir jinai labai yra žinoma, labai gerai atlieka savo darbą.
Ir aš labai noriu, tiesiog gražaus, pailgintos makro. Man atrodo, aš esu jums sakiusi, tikrai per vlogą, dabar atsimenu, kažką sakiau. Tai tada leidausi 1 mililitrą, variau pasidaryti vėlgi, tai susileidau vėlgi antrą, jau tai dabar yra mano smakre 2 mililitrai. Tai manau, kad vėl jinai atkeliauja už kelių mėnesių, tai pasidarysiu dar kartą ir tada jau turėčiau turėti tokį smakrą, kurį aš noriu turėti. Jau čia, dabar atsiprašau, bet žiūrėsiu čia, nes noriu matyti, ką aš jums rodau. Va kaip čia. Jau matosi, aišku, dabar yra dar mėlynių pas mane, nes aš, aišku, jį pasidariau tik užvakar, bet jau matosi, jau išryškėjęs yra tas mano smakras čia. Aišku, nedaug, kaip matote, bet jau matosi, kad lygiai viskas labai gražiai atrodo. Tai, žodžiu, dar reikėtų 3. Reikėtų dar 1, man atrodo, ir jau man tikrai būtų gana ir užtektų. Bet čia, aišku, vėlgi, nežinai, pasidarysi, gal neužteks, gal norėsi daugiau. Tai, žodžiu, tokios yra naujienos mano gyvenime. Vakar Anglijoje buvo mamytės diena, tai man vaikai padarė labai gražias atvirutės mokykloje. Tai va čia turime nuo Meisono, labai fainą. Rankų darbą, užtat aš tokius dalykus labai vertinu ir aš juos visą laiką pasilieku, pasidedu. Ir čia yra nuo Milanos. Labai gražios atvirutės. Tai va, Anglijoje vakar buvo mamytės diena, Lietuvoje dar tik tai bus. Tai aš kažkaip nelabai taip ir švenčiu tą mamytės dieną, bet aišku, vaikai mane pasveikino, tai labai faina. Visi kiti irgi pasveikino su mamos dieną, o dabar einu apsirengti ir keliausiu pasimti vieną iš savo geriausių draugių ir važiuosime į miestą, nes jinai kai yra Latvija, jie švenčia vardo dieną taipogi, tai rytoj jos vyro bus vardo diena, tai jinai nori kažką nupirkti dovanų, o jos mašinos padangai kažkas atsitiko, tai žodžiu, aš važiuoju ją paimti su dukryte ir važiuosime į miestą. Šiaip aš labai daug laiko važinėti kažkur ir daryti visokias nesąmonės, tai neturiu. Nežinokite, pas mane dienotvarkė irgi yra sudėliota, aš tikrai esu labai užimtas žmogus. Tai stengiausi visiems duoti to laiko, tiek ir savo vaikams, tiek savo darbui, tiek namams, tiek draugiams, žodžiu, žmonių ir visko gyvenime labai daug, ypač pastaruoju metu. Sakau, kad man net jau galvas skauda nuo visko ir aš tiesiog noriu pailsėti. Ir labai noriu, kad baigtųsi tie visi popierizmai su namu, nes tai yra žiauriai sukelia didelį stresą ir nežinau, kas Anglijoje namus jamate, nežinau. Ar jums taip yra buvę, ar ne, ta prasme, man tai yra didžiausias stresas su buhalteriais. Jau renkuosi 3 buhalterį. Kad patikrinti mano tuos visus popierius, ar viskas gerai, žodžiu. Labai sunkus ir ilgas procesas dėl namų yra, bet labai nekantrauju, kada visas tai baigsis. Kas namuose? Namuose yra Milana. Mes pritėlė telefoną labai garsiai. Ir Meisonas. Taip. Pavalgiam. Ana. Buvom mokykloje. Taip. Pasisveikinsi, sakyk, labas. Labas. Kaip visą laiką to. Kiek dantukų va pas Milaną jau iškritai. Bet ir kiek auga, ne? Kokia gražuolė bus, kai visi užaugs, ne? Taip. Nuo telefonų vaikai tiesiog nenueina. Viskas, eikit mautis pižamas, dantukus plauti. Taip. Ir eisim skaityti knygą. Taip. Gerai, eik. Viskas, eik. Buvau mieste su draugė, truputėlį jai padėjau. Tai va, o dabar, žodžiu, burdakas, tai yra namuose visur. Pavalgiam su vaikais viską, biškį pačirinom, jie dabar jau ant telefonų, bet eisime tuoj miegoti, nes jau kiek 8 yra, ne, po 7 dar tik po 7, meluoju. Tai vaikai eis tiksliau miegoti, aš tai neisiu, bet aš jau susidėjau, žinokite, outfitukus į Paryžių kelis, bet žinokite, juos parodysiu rytoj. Susitinkame kitą dieną, neseniai pavalgiau tik tai savo antrus pusryčius. Vaikai jau yra mokykloje, aš neseniai nusimaudžiau, dabar turiu plaukų vitaminus. Reikia suvalgyti. Aš iš karto 2 suvalgau, nes antrą po to, jeigu reikia vakare ar kada, tai pamirštu.
susitinkam vonioj, nes noriu parodyti savo veido naujos rutinos produktus, kuriuos dabar naudoju, nes, ką žinote, turėjau labai problematišką veido odą, alergiją ir dabar pakeičiau tiesiog viską. Ne tai, kad išmečiau, bet tiesiog supakavau visus savo produktus, kuriuos naudojau veidui, supakavau ir siūsiu mamai. Galėsim naudoti, sesės, žodžiu, visi kiti. O aš variau į miestą ir, man atrodo, išleidau apie 100 svarų. Tai nusipirkau naujus veido produktus. Tai dabar ką naudoju. Ir žinokite, man tikrai labai padėjo. Manau, kad tikrai padėjo šitas prausiklis. Tai yra Oat Cleansing Balm. Kompanija vadinasi The Inky List. Nežinau, labai tik tokia yra populiarius šitas produktas. Tai nusipirkau Boots parduotuvėje, dabar nepamenu tiksliai kiek kainavo, bet žinokite, jau beveik jisai man, gal pusę dar beliko, jau beveik tušęs, tai jau tiek išnaudojau per 2 savaitės. Tai atrodo štai šitai, labai geras prausiklis, tai toksai drėkinantis, ta konsistencija jo yra kaip aliejus. Dabar nevalysiu, aišku, neplausiu veidą, užsidėjau bronzerio tokius dropus, taipogi neseniai gavau iš TikToko, tai bandau dabar juos. Tai daugiau nieko ant veido ir nedėjau, nes važiuosiu darytis antakių. Tai va, šitą, žinokite, labai gerai nuvalo makiažą. Galima naudoti tiek ryte, tiek vakare. Tai naudoju kiekvieną dieną. Nors ir makiažą nenaudoju, bet vis tiek naudoju ir tą prausiklį visą laiką. Tada nakčiai aš dabar naudoju šitą. Cetaphil yra drėkinantis kremas, labai sausai ir jautriai odai. Tai naudoju šitą, žinokite, man tikrai patinka. Labai gerai atlieka savo darbą, drėkina veido odą, super naktinis kremas, man dabar kaip tik reikia tik tai tokių drėkinančių, silpnų kremų, kurie nepažeidžia tos veido odos ir tada ryte naudoju šitą kremą, irgi ta pati kompanija kaip ir prausiklio. Tai yra šitas kremas dieninis, man atrodo ir naktį, ir dieną galima jau naudoti, bet aš naudoju tik tai ryte. Tai yra su peptidu, o peptidas žinome, kad mažina visas raukšles ir senėjimo požymius. Tai žodžiu, naudoju šitą kremuką kiekvieną rytą, irgi labai gerai drėkina, nėra tokių ingredientų, kurie man jautrintų tą veido odą, ar daugiau jį man neštėtų, ar alergizuotų, tai labai irgi man tinka. Ir tada vienas turbūt iš brangiausių produktų, kurį galvojau pabandysiu ir nusipirksiu, tai yra nuo raukšlių paakių kremas, tai yra iš Clinique, labai faina pakuotė, man atrodo jisai kainavo apie 50 svarų, bet galiu pasakyti, kad to kremo tikrai yra labai daug. Tai žodžiu, dabar naudoju šitą paakim. Žinokite, nežinau, dar nematau jokių rezultatų, bet naudoju šituos dabar produktėlius, nenaudoju jokių vitamino C, nenaudoju jokio retinolio, tiesiog kol mano veido oda atsigaus ir tada galėsiu pradėti naudoti. Man šiaip retinolis labai patinka, nes panaikina tas visas spuogų žymes, kurios lieka, o vitaminas C man patinka naudoti ant veido vien dėl to, kad mano veido oda šviesėja ir nebūna tokių, dabar pas mane čia ta kamera, tai nesimato, bet matote, va turiu labai daug tokių rudų dalykų. Tai man vitaminas C pašviesina veido odą. Tai nesakau, kol kas dar vis niešti man tuos antakius, dar vis niešti aplink čia. Ir daktarai man išrašė va tokį kremuką, kurio daug negalima naudoti. Čia yra steroidinis kremas, aš naudoju tiek ryte, tiek vakare, bet truputėlį ir naudoju ant tų vietų, kur man, žinokite, niešti. Tai yra va šitas kremas ir man jis tikrai padėjo, bet nežinau, ar man yra dermatitas ar ne, žodžiu, neįsivaizduoju. Ir dar naudoju šitą kremą. Naudoju taipogi dar šitą kremuką, čia nežinau, kur aš jį gavau, bet labai skaniai kvepia. Kvepia tokia kaip spa. Tai žinokite, šitą kremuką irgi naudoju. Čia rašo, kad atstato veido odą, nuramina ją, žodžiu, čia yra ir levando, ir viso ko tik tai ir prebiotikų, ir taipogi yra tasai avižų toksai aliejus, tai taip pat tikrai ir šitas prausiklis yra avižų prausiklis. Tai žodžiu, tai čia irgi toksai kremukas, aš jį naudoju taipogi su tuo, kur daktarai išrašė ir man labai gerai. Ir man labai, žinokite, gelbsti. Einu rengtis, džiovinti savo plaukų ir lėksime pasidaryti antakių. Dabar net nesidariau tų antakių, tai labai negražiai atrodo. Man iš viso tas ornamentas, kai aš kažkada dariau, jis tai baisiai atrodo, bet kai pasidarau antakius, pakavoja viską ir atrodo tikrai gražiai. Šiandienos outfitukas. Viskas galbūt dar 5 kartus kokius persirengsiu, bet nesvarbu. Nebūčiau moteris. Tai va,
Toks outfitukas mano. Ką, viskas, esu mašinoj, turiu pusę valandos, tai nuo mano namų iki jo salono kažkur tai apie pusę valandos, tai žodžiu, ten laiku ir nuvažiuosiu. Tai šiandien mano planai pasidarom antakius, jau sakiau milijoną kartų, man atrodo, nežinau. Šiaip labai noriu padaryti kažkokius kelius tiktokus, bet už lango, kaip matote, lietus lyja, nu nebūtų Anglija. Anglijoje yra toks išlapęs oras, drėgnas oras, tai žiūri, nesmagu gyventi. Anglijai labai norėčiau gyventi, kur yra šilta. Bet lėkiam pasidaryti šitų mano antakių. Šiandien taip labai daug nesidažiau, bet reikėtų, nes aš noriu pasimatuoti savo visus rūbus, pasižiūrėti, kaip realiai atrodys, bet man atrodo, kad aš nesidažysiu. Rytoj lėksiu į Paryžių. Aš žinokite, žiūri, mėgstu važinėti su mašina. Ką mėgstu daryti, tai važinėti su mašina ir klausyti muzikos garsiai, ta prasme. Nes kai vaikai yra, negaliu tos muzikos pasiklausyti, nežinau, man tas toksai jausmas būti mašinoj, važiuoti kažkur, tai mėgautis tą muziką. Aš kartais netgi išvažiuoju bele kur, tiesiog šiaip pasivažinėti. Man labai patinka Bet tokių turiu savybių, tokių ir berniukiškų. Man patinka pasidraskyti su mašina. Nu, žodžiu, aš tokia esu per pus. Neseniai dar buvau, iš tikrųjų mašiną vežiau į Mersą. Va, kaip girdite, mano langus dabar valo labai garsiai. Reikia pasikeisti tuos valytuvus. Vežiausi Mersą į Mercedes saloną, kad patikrinti, nes buvo išmetę, kad man bėga aušinamasis skystis. Tai žodžiu, patikrino, viskas gerai, niekas ten nebėga niekur, nežinau, gal šiaip kažkokia tai išmetė sistema, kažką tai. Patikrino, viskas, žodžiu, yra gerai, bet patikrino taip, kad dar man reikia pasikeisti vieną padangą, žodžiu, gaunasi taip, ir reikia pasikeisti, ne tai, kad pasitikrinti, bet reikia pasikeisti vieną padangą, pasikeisti tuos valytuvus ir taipogi reikia pasikeisti stabdžius. Tai va, ką reiškia, nusipirki naują mašiną. Tai čia, kada aš vežiau tą mašiną prieš kelias savaitės, tai sužinojau tokias naujienas, kad va, nusipirki mašiną ir matomai jie paliko tą šūdiną padangą. Žiūrėjau, iš tikrųjų sunervino mane, aš skambinau jiem atgal, bet jau nieko nebepadarysiu, nusipirkau. Tai reikės pasikeisti vieną padangą, nes jinai yra, nėra bloga, bet ten labai daug nėra likę ant ko važinėti ir taipogi stabdžius reikia keisti, tas stabdžių kaladėlės. Tai, o aišku, nėra pas Mersą pigios jos detalės, tai truputėlį man kainuos, tai žodžiu reikės nuvežti, kai grįšiu iš Paryžiaus. Reikės užregistruoti mašiną, kad man sutvarkytų viską, nes tiesiog saugiai ir ramiai galėčiau važinėtis. Jie sakė, kad aš tipo per daug nuvažiavau, tai dėl to ir susigadino. Kur aš taip daug važinėjau, niekur aš daug nevažinėjau. Aš savo bemsui keisdavau gal, nežinau, į metus vieną kartą, o čia pavažinėjau 4 mėnesius ir va, tipo, reikia man pasikeisti. Nesąmonė, tiesiog nepakeitė jų, paliko ten, kiek galėjo palikti ir viskas. Knikinis svarbiausia pravarė ir viskas, žodžiu. Na ką, antakiai baigti, labai gerai meistrė, kaip visą laiką atlieka savo darbą. Pasiėmiau vaikus, taip. Ir dabar mes važiuojam, ką? Na? Ne, dabar važiuojam pavalgyti. Kur norit važiuoti valgyti? Kur važiuojam? Važiuojam į pizzeriją. Varom picos valgyti. Kur galėsit ledų valgyti. Ledus galėsit pasidaryti patys, taip? Taip. Važiuojam. Valgyt norit? Tai gerai, važiuojam. Ne, nes sprendėm, kad važiuojam į pizzeriją. Kai be nuotaikos, ypač Meisonas, tai jis visą laiką yra be nuotaikos, rėkia, klykia, yra nesutvarkomas, Taip, tu toks esi, tu manęs niekada neklausai. Tu visada rėki. Dėl to dažniausiai bandau filmuoti, kai vaikų nėra, nes jie nei klauso, nei ką. Važiuojam į pizzeriją, pavalgysim picos ir tada nuvešiu vaikus pas tėtį, nes man reikia važiuoti draugę pasimti, reikia... Ai, be to grįšim, tai pirmiausia nuvešiu vaikus pas tėtį, po to grįšim namo,
parodysiu savo outfitukus, tada važiuosiu draugės pasimti ir žodžiu, prasidės mūsų atostogos mergaitiškos, bent jau 3 dienom be vaikų. Atvarėm į pizzeriją, mūsų mėgstamiausia Pizza Hut. Užsakysim didelę pizzą šeimyninę ir vaikam ledų. Meniu pasirinkimas yra didelis. Didelė pizza, man atrodo, apie 20 ar 30 svarų čia kainuoja. Jo, 30 svarų. Gan brangiai, sakyčiau. Nes iš takeaway'us galėjo už 10 svarų ten didelį pizzą užsakyti ir rinkinuką netgi. Žodžiu, pasimsim kažkokią tai su mėsytę. Kai išsirinksim ir atneš parodysim. Nu ką, užsisakėm per telefoną, pasiėmėm 3 atsigerti bottomless, tai galim belekiek gerti, žodžiu. Pasiėmėm vieną didelę pizzą su kumpiu ir sūriu, tada pasiėmėm bulvytės free. Pasiėmėm barbecue chicken wingsą, vaikam 2 ledus po maisto ir viskas. Ir visa suma gaunasi 55,91. Nu, iš tikrųjų brangų, sakyčiau, bet apsimoka, nes tikrai čia pavalgai ir be to gali salotų belekiek, kiek nori įsidėti. Einam parodysiu, kokių salotų yra. Šiaip man Pizza Hut labai patinka. Čia, jeigu nori pavalgyti gerai, labai rekomenduoju Pizza Hut paryti. Tam 5 svarai, man 3. Ir žinokite, mes išeisime tikrai gerai pavalgyti. Einam parodysiu salotas. Čia Pepsi Max. O, vanduo, ne vandens noriu. Nu, pili. Nu, dabar spaus šitą. You want regular? I should just choose a regular. Okay, that's enough. Now watch. Meisid, nedėk. Double. Ew. Taste it. Okay, go. Which one did you choose? Strawberry. Yeah. I'm gonna choose lime. No, sipil. Pepsi. Lime. Oh. Va, salotų visokiausių yra. Ko tu tai norit ir galite valgyti, žinote, kiek norit. Visko yra ir razinų. Viskas labai skaniai atrodo. Ką Meisis parodė? Nu va, jau prisidėjo. Čia padažas. O koks čia padažas, žinok, nežinau. I think it's the... I like this. Na gerai, dėk. It's gone in this one. Čia dėsiu? Yeah. Na gerai, aš irgi pasimsiu. Nežinau, ko aš noriu. Aš dažniausiai imu šitas bulvių salotos, nes man jos labai patinka. Tada visada burokėlių pasiemu, nes jie irgi man belekai patinka, tiesiog paprasti, bet skanūs. Mommy, this sauce is garlic. Ir dar yra... I smell that and it smells like garlic. Ir dar va šitų salotų irgi. Čia tokios kaip kopūstų salotos, bet irgi man skanu. O prie picos, nu va, man užteks. Vaikai tai prisideda visko. Meisonas vakar prisidėjo. Get off my food. Baik. Mano. You bake. Ką sakai? Aš sakiau tau baigt maivetas. You bake. Tu baik. You bake. Tu baik. Mm. Skanu? Su kokiu vaizdu. Ten iš viso yra įlanka tokia jūros. Nu. Where's Milano? Kur Milano? Tuoj ateis Milano. Milano kažkokio padažo prisidėjo, bet jisai man nelabai skaniai kvepia. Thank you. Lėkštus atnešė. Čia uždės pizzą atneš. Kokia mūsų pizza didelė. Didesnė negu Meisonas. Bet kamera net, man atrodo, neteikia to grožio. Ta prasme, labai skaniai. Ir dar čia yra su sūrio tokiais gabaliukais. Nu, Milano, ar visą suvalgysim mes? Va, dar yra barbecue. Vištiena. Thank you. No problem. How is that so hot? Bulvytės free. Nu, ar mes čia viską suvalgysim, tai neįsivaizduoju, bet skanaus. My time eating this. Hello. Hello. Labbat. Ateik čia. Labbat.
Gerai, viskas valgom. Blue dew, blue moon, kinda mysterious, shaded with someone I'm not really into. Do you need to fix it? Talking bullshit. It's hard to see you when your eyes let go. How is that impossible? I have it 3 on there and 4 on there. Yeah. That's good so. Blue dew, bad mood, sorta Whitney and Jay. Vaikai pas tėtį, aš namuose, šiaip prasidėjau trafike, tai vos ne valandą laiko, žiauriai ilgai. Bet noriu dabar parodyti, ką vešius į Paryžių. Tai pirmiausia, aišku, čia jau esu susidėjusi savo apatinį trikotažą, tai gal jo ir nerodysimės jum. Bet įsidedu auskariukus tokius vienus ir kitus. Pasiemu šituos pasipuošti. Tokius va dar pasiemu. Labai man gražus jie, tokie Dioro. Pasiemu taipogi akinukus, tai pasiemu 2 poras. Pasiemu tokius va su aukso detalė, žodžiu, prie kažkurio outfito priderinsiu. Ir pasiemu tokius pilnus jau juodus akinukus tokius. Tai tokie juodi akinukai, tai žodžiu. Tik tai 2 poras akinukų, na, nes tik 2 dienos outfitai gaunasi, tai prie kažkurio priderinsiu. Taipogi pasiemu būtinai Be-Bold purškiamą. Tikras įdegis, bet tasai, kuris iš karto matosi ir iš karto pasilieka. Man labai patinka tai, kad atsparus yra vandeniui, tikrai išsilaiko ir neteplioja jokių rūbų. Tai pavyzdžiui, jeigu užsidedat kažkokią, tai nežinau, bliuskutę atidara ir dažniausiai būna, žinote, nuo atostogų ar šiaip nuo įdegio būna kažkokie tai baltos žymės negražios ant kūno, tai va šitas dalykas, žinokite, yra must have. Bandau užfokusuoti. Tai va, šitas dalykas, jeigu žinokite, gyvenate Anglijoje, tai galite per TikToką nusipirkti. Ilgai išsilaiko, aš jau tikrai ne vieną kartą purškiau ir labai daug dar yra. Ir kas svarbiausia, kai tepate, nelieka jokių žymių, plėmų, iš karto žiauriai gražiai įsitepa. Tai dabar nerodysiu, bet parodysiu, kaip Paryžiuje esu, kaip atrodo ir kaip lengvai išsitepa. Aš, pavyzdžiui, kai deduosi va kažką tokio, na, kur labai jau atidara yra, tai va visur išsipurškiu ir žinokite, nu nerealiai atrodo, kad ką tik būčiau po kokio soliariumo ar po atostogų. Labai gražus toksai. Aš pasiemus esu spalvytė medium, nu, tamsesnės tai tikrai nesinorėtų. Tai va, rašo, netgi 24 valandas yra atsparus, jokių plėmų nebūna, vandeniui atsparus, iš karto yra full coverage, taipogi galite ir ant veido purkšti, pavyzdžiui, jeigu norite būti ruda, nu tokia kaip pudra gaunasi, nu kūno tokia, nežinau. Žiauriai, žinokite, fainas. Nu, man belė kaip patinka ir kas svarbiausia, labai skaniai kvepia ir tinka jautriai ir sausai odai. Tai tikrai rekomenduoju, jeigu nesat bandę, ir aš turiu va tokį va teptuką, su kuriuo aš viską ištepu. Čia kartu gavau. Tai labai patogu yra, viskas kartu, tai va, pasiemu tokį. Pasiemu visokiems savo pakrovėjom, vieną šitą ir draugė vieną pasiims, tai paprastas pižamytės, kuo mažesnės, tai kad man lagaminė vietos neužimtų. Taipogi pasiemu naktiniam nuotraukom va tokią lempą, kurią pirkau, taipogi iš TikToko, atrodo šitaip, tai žinokite, labai fainas dalykas. Aš ją kaip tik pakroviau vakar, tai va, dabar pažiūrėkite, kaip pasikeis viskas. Matot, kaip apšviečia, ta prasme, žiauriai. Na, aišku, čia dabar taip per stipriai, bet naktį, pavyzdžiui, nu, nerealus dalykas yra. Gali prikabinti prie kameros, gali prikabinti prie telefono. Labai fainas dalykėlis, tai pasiemu šitą, nežinau, kad mes, kai eisime prie to bokšto naktį, tai tikrai norėsiu pasidaryti gražių nuotraukų, tai va šitas labai pravers. Tai va, pasiemu taipogi vienus
aksus, tai šituos, kuriuos priderinsiu prie gal 2 outfitų. Ir į oro uostą važiuojant, tai aš užsidėsiu juodas tokias kelnes Nike. Žodžiu, va tokios ilgos platėjančios, tada paprasta balta tokia maikutė. Šitą. Ir tada ką užsidėsiu, tai dėsiu kožą juodą ir dėsiu savo kailinukus ant viršaus ir kažkokius tai kedus. Tai va čia yra mano outfitukas į oro uostą. Ir dabar, ką dar jums čia galiu parodyti. Šiaip nenoriu aš nieko dėtis, nes nenoriu, žinote, man nepatinka užsidėti rūbą ir po to nusijimti jį ir vėl jį užsidėti. Nežinau, atrodo išsimurzina, kol tu užsidėti dar kažką. Tai žodžiu, gal nesidėsiu aš tų rūbų, bet kiekvieną outfitą tikrai nufilmuosiu per Paryžiaus vlogą. Taip tikrai pamatysite. Tai pirmas naktinis outfitas bus tokie kablai mano. Šitie yra iš Haku, mano mėgstamiausias parduotuvės, aišku. Tai tokie kablai, tokia trumpa, blizganti violetinė suknelė. Labai faina, o pažiūrėkite, kaip gražiai atrodo. Jis yra gan trumpoka. Tai šita suknelė ir tada galvoju odinį tokį ilgą paltą užsidėti, na, kad nesušalti, bet kai darysiu nuotraukas, tai aišku, aš jį nusiimsiu. Tai va, čia yra vienas naktinis outfitukas. Toksai, žinokite, norėčiau jums parodyti, užsidėti, kaip atrodo, bet aš žinau, kad nebus jokio vaizdo. Nes plaukai nepadaryti, su trumpais plaukais tikrai aš nebūsiu, aš vešiu savo prisegamus plaukus, kuriuos turbūt, manau, prisiseksiu iš karto nuo ryto, kad būtų lengviau man. Ir norėsiu vis tiek oro uostą pasidaryti kažkokią tai nuotrauką, tai va. Tada pasiemu antros dienos outfitas, bus tokios odinės platėjančios rudos tokios kelnes. Jos yra labai fainos, nesu dar jų užsidėjusi, čia yra iš Boohoo, bet jos yra gan ilgos, tai labai cute. Tai va, dėsiuos šitas kelnes antrą dieną, kai jau būsim ten, ir tada pasiėmiau tokią golfytę, tokios pačios spalvos priderinti ir galvoju, tada aš prie šito outfito užsidėsiu savo jau kailinukus ir kedus, kuriuos aš būsiu užsidėjusi. Reikia paderinti, kad spalvos tiktų prie šitų kelnių ir maikutės, tai kedus kažkokius dar užsidėsiu, dar nežinau, eisiu peržiūrėsiu, kokius kedus galėčiau pasimti. Tada jau trečios paskutinės dienos outfitas bus tiesiog paprasta golfytė, šita Prados. Juoda golfytė, tada aš galvoju vėlgi tą kožą užsidėsiu juodą, kurią irgi jau eisiu į oro uostą su ja, ir tada tiesiog paprasti tokie mėlyni džinsai, kurie yra platėjantis, man jie labai patinka, na tiesiog labai gražiai atrodo. Ir ką aš čia dar norėjau, ir prie šito to pačio outfito gaunasi prie tų džinsų ir tos golfos, tai bus toks kepuriukas, Paryžiaus stiliukas grinai. Tai tą juodą tašę aš dar dėsiu į lagaminą, tai su tą tašę aš visur prie kiekvieno outfito galėsiu priderinti. Ir tada turiu dar vieną naktinį outfituką, bet čia priklausys, kaip man atrodys viskas, kai būsiu Paryžiuje. Tai aš tiesiog pasiėmu tokį ekstra outfitą. Tai tie patys mėlyni džinsai, šitas crop topas toksai, va toks, jis labai gražus, aš turiu tokį ir žalią, nerealiai atrodo. Ir tada galvoju kailinius, bet jeigu man šitas outfitas nepatiks, tada aš pasiemu va tokį va. Tai toksai ilgas sijonas, nekarto nesu užsidėjusiu, bet aš šiaip norėčiau va su šito outfitu pasidaryti nuotrauką prie to bokšto naktį. Tai galbūt aš jo neužsidėsiu, bet gal įsidėsiu į tašę ir galėsiu greitai persirengti ir pasidaryti nuotrauką. Ir prie šito ilgo sijono yra tokia va tik tai kroptopinė žodžių bliuskutė. Nu, tai čia tokie outfitukai man, kad pasidaryti nuotraukas tik tai, o daugiau tai aš tikrai persirengsiu. Tai manau, netgi jeigu aš, pavyzdžiui, dėčiaus va šitą suknelę ir tą ilgą paltą juodą odinį, aš tada drąsiai galiu tą suknelę nusijimti, nes jinai labai paprastai nusijama. Tas paltas jau būtų uždėtas, užsirištas ir tada greitai apsimauni šitą bliuskutę taipogi ant viršaus. Ir šitas sijonas. Ir viskas. Antras outfitukas gaunasi. Tai galėsiu iš karto pasidaryti 2 nuotraukas. Tokie mano outfitukai. Tai kaip sakau, tik tai 2 yra dienos outfitukai ir 2 yra nakties outfitukai. Viskas. Daugiau aš nieko nesidėsiu. Važiuosiu, pasimsiu draugę ir pakuosimės kartu lagaminą. Ir aišku, aš dar pasimsiu tiesiog savo makiažą ir tas visas priemonės, kurias šiandieną jums rodžiau veido. Ir daugiau aš nieko neimsiu. Na, aišku, šukas pasimsiu, kelias galbūt gumutės, plaukam kažkokias priemonės, tai, nu, tik tai, kad apsaugoti nuo karščio ir manau, kad daugiau aš nieko neimsiu.
Ir, aišku, pasimsiu savo garbanotoją, kurį aš visą laiką vežuosi visur. Tai yra, su kuo aš garbanoju savo tas garbanas, apie kurias visą laiką gaunu daug žinučių. Visiems yra įdomu, kaip aš pasidarau tas garbanas. Tai tas garbanas man padaro va šitas garbanotojas. Pažiūrėkite, koks jisai yra jau nugyvenęs. Pažiūrėkite, mygtukai nusitrynė. Čia yra nulūžę jau. Pats visas šitas dalykas jau tuo išsiardys, nes keliavo su manim, tai tikrai labai ilgai, jau gal kokius 3 metus turiu. Va, jau skėčiasi visur tiesiog, atrodo, kad va tuoj sulūž, pažiūrėkit. Bet dar kol kas gyvena, kol kas atlieka savo darbą, bet kai nebeatliks, tada nusipirksiu naują. Bet kol kas viskas gerai, man patinka, negadina taip žiauriai plaukų. Tai va, tiek aš tų dalykų imsiu į tą Paryžių, nieko aš čia daug neimsiu. Čia sakau, gal kokie 5 kilai visų tų rūbų, mes turime 23 kilus. Nu, mums tiesiog tiek daug nereikia, bet nebuvo jokio kito pasirinkimo dėl lagamino. 10 kilų atskirai pirkti kiekvienai buvo per brangu. Tai pigiausias variantas buvo 23 kilai. Tai mes skrendame su EasyJet iš Mančesterio. Tai apie valandą, man atrodo, su pusė yra skrydis, bet ten, aišku, pusę valandį pakilat, valandą gal kažkur skrendat ir pusvalandį kol nusileidžia. Tai labai greitai praeina, sakė, kad tipo net negalėjo atsigerti, tiesiog taip greitai praeina tas laikas. Nu, nežinau, kaip čia bus, žiūrėsime. Nesu aš šiaip skridusi į Paryžių su lėktuvu, aš esu tik tai keliausi ten su traukiniu, kas irgi buvo labai smagu, kai vaikai buvo labai maži, mes keliavome į Paryžių, į tą Disneylandą. Tai keliavom su traukiniu, buvo ten tokių šiokių problemų. Mums neatsimenu, ar aš vloginau tuo momentu, ar ne. Tikrai, žinokite, nepamenu. Bet va tada buvau paskutinį kartą tenais, bet mes niekada nebuvome prie bokšto, prie Eifelio, jau grinai tam pačiam centre nesam buvo, tik tai Disneylande. Tai mes irgi prabuvom gal 3 ar 4 dienas, man atrodo, su vaikais. Tai buvo labai faina. O dabar toksai tokia mergaičių kelionė bus ir žiauriai laukiu, labai nekantrauju pasidaryti kitų nuotraukų prie visokiausių tų gražių pastatų. Žodžiu, bus labai faina. Tai tikrai padarysiu jums vlogą. O dabar noriu su jumis atsisveikinti, einu šitą vlogą jums redaguoti, įkelti, kad žinotumėt, kas vyksta mano gyvenime. Bet šiaip tikrai padarysiu dar Q&A filmuką atskirą, kai jau grįšiu iš Paryžiaus. Tada atsisėsiu, jau rimtai padarysime jums Q&A filmuką. Ir taipogi labai aš noriu jums nufilmuoti video apie tą savo kelionę, nes taip ir dar aš jos nenufilmavau, bet turiu labai daug jums tipsų, kaip galima pigiau, kur galima pigiau ten nusipirkti bilietus, kaip per salas keliauti, žodžiu. Tai viską reikia būtinai man susirašyti ir nepamiršti, kad šitą video irgi jums nufilmuoti, nes bandysiu padaryti atskirą filmuką, kur daugiau galėsiu apie tai papasakoti. O dabar viskas, atsisveikinu su jumis, nes šitas video gali būti žiauriai toksai ilgas, kur aš tik tai kalbu ir nieko jums neparodau. Atsisveikinu, ačiū, kad žiūrėjote, būtinai paspauskite laiką, būtinai prenumeruokite šitą kanalą ir susitiksime kitame mano filmuke. Tai manau, kad tai gali būti Paryžiaus vlogas. Tai iki.